Labai, sveiki visi dar kartelį sukė šį jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir sveiki atvykę į šį naują makiažo filmuką, šito, žinoma, mėlyno tokio makiažo filmuką, tiesiog ką turėjau nufilmuoti šį makiažą, na, sakykime, nebuvau priversta, niekas man nevertė jo nufilmuoti, bet tiesiog labai norėjau nufilmuoti makiažą skirtą šių metų spalvai, mėlynai, tiksliau ją pavadino ar vadina klasikinė mėlyna spalva, šių metų 2020 spalva yra mėlyna. Ir nežinau, ar šita mėlyna yra klasikinė mėlyna, bet yra mėlyna spalva, taip sakant, ar ne, su truputėlį tokiu violetinio blizgėsio, sakykime. Ir, sakykime, šiuo filmuku aš nušaunu du zaikius vienu šūviu, jeigu taip galima pasakyti, ar ne, padariau makiažą skirtą šių metų spalvai ir taip pat panaudojau Sydney Grace firmos šešėlius, jau kurį laiką, jeigu mane sekate mano socialinėse tinkluose, matote mano makiažus būtent padarytos su šios firmos šešėlis, bet galiau atėjo laikas jos pamatyti gyvai, taip sakant, ar ne, bent jau viename filmuke. Ir bent jau dar kol kas nesu nufilmavusi savo apžvalgos, šitos firmos šešėlio apžvalgos, tai nežinau, ar ją jau būsi įkėlusi, tai yra, ar aš ją įkelsiu prieš šitą filmuką, ar po to, ar artimiausių laikų, taip sakykime, tai žodžiu, jeigu dar apžvalgos nėra, tai jinai kažkada greitai bus, bet žodžiu, šiandien, jeigu norite sužinoti, pamatyti, kaip pasidaryti šį ryškų mėlyną makiažą, tai žinoma, pasilikite su manimi ir pradėsime.